Venecijos architektūros bienalėje Niujorkas pristatė planus, kaip pakeis savo visą krantinę Manhattane ir ypač žemutinėme Manhattane. Štai vat matote planai, kaip jie konvertuos esamas tokias apleistas zonas į pirmiausio poilsio, dviračio takus, sporto aikštynus, prekybos vietas, kavines, kad žmonės galėtų kuo daugiau laiko praleisti šalia vandens ir kartu turėti pasirinkimą įvairiausių paslaugų ir pasportuoti, o kas nori tiesiog kavos padelį išgerti. Štai labai geras sprendimas, kaip yra suprojektuota kavinė. Dieną jinai atsidaro ir veikia kaip kavinė, vakare užsidaro ir atrodo tiesiog kaip tam tikra skulptūra. Įdomu pastebėti, kad Vilnius panašius darbus pradėjo ženkliai anksčiau negu Niujorkas, tai yra 2012 metais, kada mes suprojektavome ilgą 25 km sveikatingumo trasą aplink Nerį iš abiejų pusių. Sveikatingumo takas būtent ir skirtas sportuojantiems, bėgiojantiems, važinėjantiems dviračiais, riedučiais, norintiems pasivaikščioti. Plius šalia taip pat buvo suprojektuota nemažai įvairiausių poilsio vietų, aikštynų, kaip ir matote štai vat, schema, kaip turėjo atrodyti 25 km sveikatingumo takas Vilniaus mieste. Taip pat be abejo suprojektavome, kaip turėtų keistis Vilniaus miesto krantinė. Vilnius turi ateiti prie upės, o Neris turi grįžti į Vilniaus miesto struktūrą. Iš kanalo, kuris šiuo metu yra, turi tapti upė mieste. Sovietmečiu buvo labai madinga melioracija. Todėl ir Vilniuje Neris yra įrėminta į tam tikrą kanalą, kuris primena melioracijos griovį, drenažo sistemą. Todėl upė yra pasislėpusi, jinai pabėgusi nuo miesto ir miestas yra atsitraukęs nuo upės. 2014 metais pristatytose mūsų siūlymuose visuomeniai ir buvo mintis pakelti apatinę dalį, atskirti dviračių taką nuo pešiųjų srauto. Gaila, šiandien šis projektas nėra įgyvendintas, jis guli stalčiuose ir miesto savivaldybė net nepateikė paraiškų europiniai paramai gauti. Aišku, ženkliai geriau, kada šiandien yra sutvarkyta apatinė dalis ir pakeistos plytelės, bet tai yra trumpalaikis sprendimas. Vis dėlto esmė nepasikeitė. Neris kaip ir buvo, taip ir liko įkalinta sovietmečio laikotarpyje. Tai yra melioracijos kanale. Gaila, turėtume mokytis iš tokių miestų kaip Kopenhaga, Amsterdamas, pagaliau Riga, Talinas, na ir štai žiūrėkite, Niujorkas, galima sakyti, seka Vilniaus miesto planavimo pavyzdžiais.